Čia buitiškai kalbant, gali sakyti, kad šis parkas yra vieta, šalia kurios aš gyvenu. Bet kartu pasakoja daugybę susipinančių istorijų. Ir kai pasigilini, tada suvoki, oho, šalia kokios vietos tu gyveni. Tai kalba ir apie katalikus, tai kalba ir apie stačiatikius, tai kalba ir apie evangelikus liuteronus, kalba apie musulmonus, kalba apie partizanus, kalba apie karius, kalba apie lakūnus ir dar daug dedamųjų. 1860 metais būtent šita žemė buvo padalinta į 4 konfesijas. Buvo stačiatikiai, katalikai, liuteronai ir magometonai. Tuo metu mus vadino magometonais, nors tai dabartinis terminas būtų musulmonai. Čia kažkada buvo kapai. Ne visus sugebėjo išvežti. Dauguma yra palaidoti amžiams čia, nes kada mes tvarkom, kasame, tai randame ir kaulų, netgi porą kartų kryptas atsimušėm ir plyta iškrito ir mes pažiūrėjom, kas tenais. Ten stovi karstai, kaip vis vieną vakar už vakarą pastatyti tenais būtų. Nenorėjau kraustytis čia, nes prisiminiau dar, kur buvo palaidoti man žinomi ir žmonės. Tuo metu tikrai tą nejaukumą einant jaučiau, o net mano vyras specialiai važiuodavom, jeigu kartu, vieną stotelę toliau, kad nereiktų pereiti skersai kapinių. Kai aš vaikas buvau, Šankalvom gyvenau, tai niekas nebėgdavo lakstyti į dabartinį Ramybos parką, nieko ten netraukdavo, nei žaisti kažkaip, ten tokia baugoka vieta. It definitely has a depressive feeling on me, always. I don't know why. I tried to convince myself that, come on, the old cemetery is gone long time ago, but still maybe some aura, some fluids or something is around. Nėra turbūt pasaulyje daug kapinių, kurias žmonės ateitų šiaip pasivaikščioti, kaip į parką. Tos kapinės yra integrali Kauno miesto istorijos dalis. Yra likę tik kelios nuotraukos, kaip tai atrodė, kokie gražūs paminklai buvo ir dabar ten nieko, tiesiog parkas. Labai retai susimastau, kad čia yra kapinės. Aš atsikrausčiau prie parkelio, ant kurio yra ženklai kapinės, bet kapų nematau. Aš daugiau matau istorinį kontekstą, kad tai yra praeities šešėlis. It is not very cozy, it's a bit cold, but I feel like in any kind of park. Mums tai yra parkas. Nepamiršim to, kad ten buvo kapinės ir kokia jų buvo istorija, kad jos buvo tiesiog paimtos ir perkeltos mechaniškai visur kitur, bet dabar yra taip, kaip yra. Ten yra atmintis, yra istorija, bet parkas dėl to neturėtų būti apsamanojęs. Žiūrint iš tokios miesto pozicijos, tai jeigu ten norėtumėm padaryti tikrą parką, tai tikriausiai jo reikia koncepciją sukurti, kurie atlieptų tą buvusių kapinių istoriją, jų vietą, nes negali vietoj kapinių imti šiaip savo ir padaryti golfo aikštelę. Tai tą reikia kažkaip žiūrėti labai atsakingai. Nesakau, kad nieko negalima daryti, taip tikrai nėra, bet reikia labai pasverti. Jeigu būtų likę kapinės, kažin, ar aš turėčiau tą vaizdą, kurį turiu. Dabar geltona žemė, taip, margi medžiai. Ir džiaugiuosi, kad tai matau. Nebuvau dar parke, kur būtų šitiek varnų, kur kokia turbūt 9% giedančių paukščių yra varnos. It got an impression of not a horror movie, but something spooky like that. Gyvenime mes bėgam, skubam, pamirštam ir va ta ramybė, jinai ne tik tai parke turėtų nutikti, turėtų būti ir namuose ramybė, ir parke ramybė, ir galvoj ramybė. Man pavadinimas šito parko yra labai gražus ir labai prasmingas. Tas ramybės parkas, tu ateik nurimt, tu ateik pabūt su savim, tu ateik pasižiūrėti, kaip rudenį geltonuoja lapai, kaip pavasarį pradeda žolė kaltis. Pagalvok apie galbūt tą laikinumą, nebūtinai liūdnai galvoti apie laikinumą, galbūt kaip tik atvirkščiai, skaidriai, giedrai galvok apie laikinumą. Mūsų tikėjime žodis saliam tai yra taika, tai yra ramybė. Kai mes vieną kitą sveikinamės saliam aleikum, tai reiškia ramybė tau.
Tai mums labai tas dera, mums labai patinka, kad ta vieta vadinasi ramybės, gal ir dėl to, kad tai yra skirtingų konfesijų. Vienintelė vieta, kai mes esam kartu ir kai mes esam ramybėje, kai mes labai gerai draugaujam, bendraujam ir gyvenam čia. Nesvarbu, gali būti jisai musulmonas, gali būti jisai budistas, bet mes pasibendraujam, pasikalbame, mūsų sieja gerumas. Ne viena religija nemoka blogio. Радуйся, благодатная, Господь с тобою. Подожди нам, не